Sveiki visi namuose nešink kanalo žiūrovai, su jumis ir Miss Life ir šiandien pakalbėsime apie Call of Duty Ghosts naujoves, nes prieš porą valandų pažiūrėjau reveal trailerį, na tai buvo apie valandos busio live streamas, ten buvo visų, na rodoma daug naujų dalykų, ten traileriai, mapai, ginklai, na vien žodžiu, naujos funkcijos, game modai nauji ir panašiai, tai nusprendžiau padaryti porą screenshotų, na ir pakalbėti apie savo, na kaip ir pirmus įspūdžius ir na ir kažkas tokio. Tai va, tai pirmą screenshotą matysime tai, kad MOABas grįžta. Na taip, MOABas iš MV3 grįžta žaidimą, matote jo ženkliuką ant kareivio rankos, kurį laiko telefoną kažkokį, tai na, ganėtinai šaunus dalykas, nes kaip ir bus challenge'as tą MOABą susirinkti, ten vėliau double MOABai, triple MOABai geresniam žaidėjom ir panašiai. Iš tikrųjų labai bus įdomus dalykas, na ir video daryti apie juos ir žiūrėti tos MOABus ir panašiai, iš tikrųjų labai geras dalykas, nes MV3 kaip ir pagrindinis aspektas turbūt ir buvo tie MOABai, tai šaunu matyti, kad MOABai grįžta į Call of Duty Ghost žaidimą. Tai va, tada kitas screenshotas bus character customization, tai kaip matote dešiniai pusėje charakterį, kurį galima bus pilnai customizint, pačią tą galima matyti ginklo tą klasę, ten ginklai, pistoletai, attachmentai, tai ant pirminio ginklo galės būti netgi iki 4 attachmentų, ant antrinio iki 2 ir galima bus susidėti, na aišku, tos tactical ir little granatas, tai aišku, na, kaip ir šaunus dalykas, kad tai 4 attachmentų galima bus užsidėti, tada man atrodo, kad šis sakė, kad kažkas tokio kaip ginklų perkai bus ir panašiai, na, iš tikrųjų irgi didelė, na, kaip ir didelė naujovė, tada tas pats šalikti kostiumičiais šiandien dalykas turės iki 20 tūkstančių skirtingų kombinacijų, tai ten viskie šalmai, lemenės ten turbūt kelnis ir panašiai. Tai tada kitas screenshotas bus perkai, tai perkai turės iki 7 kategorijų, na, 7 kategorijos tiksliau, na ir tie perkai kainuos nuo 1 iki 5 taškų, o iš viso ant perkų turėsite 8 taškus, tai faktiškai, na, blogesni perkai kainuos po 1, 2 taškus, geresni po 3, 4, 5, o jeigu nusimti pistoletą ir visas granatas, tai galima bus iki 11 taškų turėti, tai galima bus užsidėti kokius apie 4, 5 geresnius tokius perkus, arba ten kokius 2 labai gerus. Iš tikrųjų, na, aišku, dar neaišku, ką ten te perkai darysi, na, kai, ant kiek ten bus naudingi. Gali būt, kad ten atsiras kokie 2-3 perkai po 2 taškus, kurie bus žiauriai geri, na, ir nereikės ten nusiminėti tų granatų ir panašiai. Tai tada kitas screenshotas rodo strike packages. Na, strike packages iš MV3 parėjo, tai tarkim support strike packages, tai su žaidėjom, na, kurie nori supportinti komandą, tai ten visokie dalykai kaip UAV, counter UAV, ten, kad counterint priešų techniką, kad ten, na, mapą ten skanuotų, ten visokie draunai, dogai ir panašiai, ten nežinau, kokių ten nesąmonių bus, assault strike packages, tai visokie ten IC, ten nežinau, dragon fire, na viskas tas, kas kilus daro ten iš oro arba iš žemės, tai daug viskių dalykų, tai tada dar yra specialist strike packages, tai na, turbūt ką daugiausia žmonių ir naudos, tai kas eis dėl mobų ir panašiai specialist naudos, tai už kilus perkus gauni, iš tikrųjų labai geras dalykas, ypač kai dėl mobų tu eini. Tai tada kitas screenshotas ir bus truputį ilgesnis, apie jį norėjau daugiau pakalbėti, tai kaip matysite, kaip matote, kairiai pusėje yra didesnis minimapas, daugiau stačiakampio formos, tada dešiniai viršui pusėje yra kill feedas, tai jis perėjo iš kairės apačios į dešinės pusės viršų, tai tada dar matote per vidurį griūnančią degalinę, tai kaip ir tie dynamic map, kažkas tokio, šia dalis, tai visai ganėtinai įdomus dalykas. Tada ten matėte be to ginklą kažkas tokio kaip MK14, tai bus pilnai nauja ginklų klasė Marksman Rifles. Na, kas tai tokio, tai kažkas tokio kaip semi-auto assault rifle'ai, panašus į snaiperius, tai nei snaiperiai, nei assault rifle'ai, tai arba kitaip snaiperiai be skaupo, arba kažkas tokio, tai na, klasė, kuri man atrodo man labai patiks asmeniškai, nes man pačiam patinka tokie ginklai kaip MK14, FN Falas, va, kurį mes šiame gameplay'oje, tai bus kažkas panašaus, gal tu būtų lėčiau šaudys, na ir iš tikrųjų laukiu to, nu, tai kol išbandysiu tą klasę iš tikrųjų, nes atrodo ganėtinai įdomiai. Be to live stream linkas bus description'e. Galite patys viską pasižiūrėti, apie valandos pusę live streamas, tai ganėtinai įdomu, nes labai daug viskių dalykų rodė, ten panašiai, tai pats pasižiūrėsite, pats savo nuomonę galėsite, na,
tiksliai pasakyti. O kas dar? Na, kas dar, tai bus turbūt dauguma mapų dinamik mapai, tai ten su biški greunama aplinka ir panašiai, tu puti ten galėsi išgriauti kokią sieną, kad ten praėjo šaudyti, ten kokią uždangą, priedangą ir panašiai. Na, kas dar bus, tai visokie dalykai susijęs su klanu, tai kaip klan mačai bus, be to XP eis į klano lygį. Kaip čia tiksliau pasakius, tipo, kaip ir renki XP ir tas visas XP eina kaip ir į klano tą visą dalyką, tai iš to ten gausi visokias emblemas klano ir panašiai, tai irgi įdomus ganėtinai dalykas, daugiau vat, su tais su klanais viskas tas susijęna ir bus ten kažkas tokio kaip klanam, kaip mačiai, ten kieno ten geresnis klanas, ten kiek ten vynų gaus, ten kažkokios ten, nežinau, šių mapų ar kažkas tokio. Nežinau, kaip ten viskas veiks, bet atrodo ganėtinai įdomiai. Svarbu tik, kad ten žmonių būtų. Na ir iš tikrųjų, jeigu ten toks dalykas, na, tikrai susilauks žmonių dėmesio, tai jis tikrai labai bus populiarus, nes man tai labai patiko, nes na, pats tas dalykas, kad su klanu kažką reikia daryti ir panašiai, tai labai domino, na, nusinei iš tikrųjų. Tada, kas ten dar buvo, na, pamačiau nemažai mapų, iš tikras spalvas mapų ganėtinai neblogas, patys mapai irgi ganėtinai įdomus, labai daug ten ir ant sniegų, ir ant dar kažkur ten tie mapai, tai iš tikras ten viskas miestas ir panašiai, labai iš tikras patik man, na, į tos tailius žiūrėti, na, aišku, ten po gabaliuko, po 2 sekundės tau parodo tą mapą, bet iš tikras vis tiek įdomu. Na, pamačiau daug viskių ginklų, bus apie 50 turbūt viskių ginklų, tai apie 80 tų naujų ginklų ir apie 20 iš MV3. Ar ten iš kitų kalavdučių praėjo, tai irgi geras dalykas, na, ten, ko daugiausiai teko matyti, tai vektoriaus, na, vektorius, na, ganėtinai panašus į Black Ops 2 vektorių, bet, na, vis tiek skirsis kažko ten, na, aišku, pats žaidimas tai tikrai skiriasi ir grafiniais aspektais, ir, na, gameplay aspektais, nes matosi, kad ginklai visai kitaip juda, kai šaudo, ir, na, pažiūrėtos mechanikos visai kitokios, tarkim, per pats aš nežinau kaip bus, bet per konsolės tai prieigni prie sienos ir pats palynina tas žmogeliukas, tai iš tikrųjų įdomus toks dalykas, ant konsolių bus, na nežinau, ant pats turbūt pačiam reikės lyninti, na ir tikiuosi, kad pačiam reikės lyninti, nes jeigu už mane kažkas lynins, tai turbūt daugiau mirsiu, negu naudos aš to turėsiu. Tai va, na tada ką ten dar teko pamatyti. Na, game modų naujų teko pamatyti, ten kažkas tokio kaip TDM'as, tik kad kai padarai vieną kilą, pas tave eina timeris 30 sekundžių ir per tą laiką turi dar kilą padaryti, kad kažkiek ekstra sekundžių gaut, nes jeigu laikas išgaruos, tai tu mirsi, tiesiog sproksi, na, tai ganėtinai toks fast-paced team deathmatch'as bus. Na, iš tikrųjų nemanau, kad jis labai populiarus bus, bet manau, kad, na, pradžioj ganėtinai populiarus bus pirmus mėnesius, tai nemažai žmonių jį turėtų žaisti. Nes, na, visai įdomiai atrodo, ir be kemperių ten bus, nes, na, jeigu tu kempsi, tu tiesiog nesurinksi kilų ir sproksi tiesiog savo kampe, tai toks dalykas, vat, yra. Be to, daug ten visokių killstreakų, sakė, bus, na, kaip ir mum ten daug neparodė, bet sakė, kad daug bus, tai ten visokie dronai, ten UAV dabar bus ant žemės statomas ir galima bus susirasti ir nušaut. Nežinau, kas ten dar buvo kažkas tokio kaip Dragonfire'is, tiesiog raketom šaudo, na, aš aišku, turbūt nemažai dalykų praleidau, tai jūs tiesiog paturim tiesiog vėlgi streamą pasižiūrėti, nes aišku, visko neatsiminsiu, dabar čia daug dalykų, visko tą streamą pasižiūrėjau, tai va tokie reikalai, bus kažkas tokio killstreakas kaip šuo, kuris prie tavęs bėgioja, ten loja ant priešų, ten graužia juos ir panašiai, ten tai visai toks geras dalykas. Na, o šiaip, jeigu jums patiko video, spauskite like, su jumis buvo ir Mes Life, na ir ką aš galiu pasakyti, iki kitų susitikimų, palikite savo nuomonę komentaruose. Iki.